krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Šiaulių arena. Ir čia netrukus prasidės labai svarbios rungtynės. Tai yra Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro. Yra žaidė Citadelė KMT finalo ketvertė. Buvo anksčiau ir Poliukienas. Vienas šiauliečių žaidėjų tai yra Donatas Sabecki. Kailas Magasas atsako taikliu tritaškiu. Iš karto žaidžia vienas prieš vieną, greitai atakuoja krepšį. Žaibiška kontrataka ir čia jau keturiese prieš vieną greitajame puolime. Jacksonas ryštasi tolimą metimą ir pataiko. Evansas vienas žaidžia ir tą daro labai efektyviai prasmoko. Alstono užtvara Hamiltono. Oi, kaip žaidžia Hamiltonas. Aišku, nemetimo metu. Pozicinė ataka. Tęsia svečiai Hamiltono saldainiukas Gecevičiui. Ir solidžiai šiauliečiai gynėsi už vakar. Mačia su Neptūnu, kai praleido tik 60 taškų. Danusevičius. Magas padovanoja kamuolį Hamiltonui, pabėga Poliukienas ir pelnojo. Traukti derinį gali, bet kada nedaryti derinio. Ir Zorė. Atsakymas. Alstono užtvara Evansui. Vienas žaidžia Evansas ir pelno taškus. Kiek ir išvargino kuriuos Šiaulių žaidėjus. Dvikova su Neptūnu. Kailas Magas laisvas koridorius jam. Derinys Evansui idealiai atliktas iki galo. Pati metimo technika tikrai netobula. Urbotis. Žaidimą. Hamiltonui fantastiška kamuolio varimo technika, bet kaip nesigina. Bet jų vesuolas šiandien trumpas. Jau... Oi, keurai Evansas pro Baslyką. Evansas, iki galo netaikliai, bet Alstonas kartojame į Gecevičius. Evansas Matuliui, kokia pasyvi Sabeckio gynyba. Hamiltonas bet kur jau meta kamulį, gal ir jam pagailo varžovų, atiduoda tiesiog priešininkams kamulį į rankas. Ir du taškai su pražanga. Didžgalvis! Šiaulių komanda ir jiems reikia suteikė šansą. 112-91. Įtikinama Utenos Uniclub kazino Juventus pergalė.